turi Rumunijos vyriausybės įvairių asociacijų, Rumunijos religinių bendruomenių rekomendacinius raštus. Taip pat jį veža Bukarešto mero geros valios pareiškimą adresuojama viso pasaulio miestų merams. Viešnia iš Rumunijos sakė, jog Lietuvoje rado ne tik Europos centrą, bet ir gerus žmonės. Įspūdžius iš Lietuvos bei susitikimą su Vilniaus meru Marija Kasmaru žadėjo užfiksuoti savo memuaruose, kurie turėtų pasirodyti po kelionės aplink pasaulį.